Sveiki sugrįžę į mano video kanalą. Nu, ne tik video. Stogas nuvažiuoja. Sveiki ir vėl. Čia aš, Andželika, plaukų priežiūros specialistė. Tai šiandien noriu pasidalinti su jumis, kaip aš darausi namuose naktinės aliejinės kaukės plaukams. Labai atsispindi šviesa, apšvietimas mano akiniuose. Pakentėsiu. Tai va, noriu pasidalinti, kaip aš darau savo kaukės plaukams, kiek laikau, jau pasakiau, naktinės, tai per naktį jas laikau. Tai jeigu pirksit atskirai aliejus, tai žiūrėkit, kad jisai būtų šalto spaudimo, nerafinuotas, grynas, aukščiausios rūšės, maistinis aliejus netinka. Alyvuogių aliejus taip pat turi būti šalto spaudimo, nerafinuotas. Aukščiausios kokybės. Tai va, aš pastaruoju metu naudoju jau ilgą laiką, jau kažkada minėjau, tai iš Mikimiros yra du aliejukai ir jų dabar va, matosi, kur čia. Va. Vienas yra Oil Miracle, jisai yra plaukų šaknims stiprinti, skatinti augimą, tai skatina galvos kraujotaką ir tuo pačiu stiprina plaukų šaknis. O šitas yra skirtas visam kitam plaukų ilgiui ir po jo kitą rytą išsiplovus galvą būna nuostabūs minkštučiai plaukučiai. Tai va. Let's do it. Dabar. Darant bet kokias kaukės, aliejinės ar nealiejinės, nakčiai, valandai, būtinai turi plaukai būti visiškai švarūs. Tai yra jokio lako, jokio sauso šampūno, jokių formavimo priemonių. Pas manęs jie dabar truputį yra pagarbanoti, bet aš nieko ant jų nepurškiau. Apart įprastų priežiūros priemonių po plovimo, tai yra kondicionierius, aliejukas, apsauga nuo karščio. Tai va, pirmą pradedame nuo Oil Miracle aliejų mišinys, skirtas plaukų šaknims. Truputį į su pirštų pagalvėlėm ir taip masažuojam. Kišam iš šaknis ir masažuojam visą galvą. Masažas dar labiau suaktyvins, įmasažuosim į odą. Ir pas manęs per karantiną jau neblogai ataugo šaknis. Dabar naudosiu šitą, jeigu sufokusuosiu ir parodys, Dancing Higher. Jį naudosiu ant viso ilgio, tai į vieną pusę vienas paspaudimas. Sušildom irgi tarp delniukų. Ir tiesiog įmasažuojam. Paskirstam su pirštais tarp plaukų. Į kitą pusę. Taip pat vėl. Sušildom tą delnų ir braukiam, šukuojam plaukus su pirštais. Aliejus tepti nereikia daug, kad jo varvėtų, kad labai daug riebalo liktų ant plauko. Reikia nedaug, tiesiog, kad jaustųsi, jog plaukas susiriebalavo, kad jam vos užtektų vat, susigerti ir viskas. Ir tada dar su šepečiu prašukuojam. Nes jokios naudos nebus, jeigu jūs labai daug pripilsit ant plauko aliejaus, jis vis tiek jo nesugirs. Tai po truputį. Va. Plaukas riebus.
ir tiek mums užtenka. Dabar susipinu į kasytes ir eisiu miegoti, va taip. Ryte atsikelsiu ir viską darysiu įprastai, tai plausiu su įprastu šampūnu, dėsiu įprastą kondicionierių, apsaugą nuo karščio, aliejuką, visus kitus purškaliukus, ką jūs naudojat, bet skirtumą tikrai pamatysite. Tai va. Va, taip ir einu miegoti. Šiam kartui tiek, iki kitų gražių susitikimų.